tikrai malonu, kad dalyvauju čia šitoje universiadoje, vis tiek tai neeilinis įvykis ir atstovauti Lietuvą, visgi tokiam neeiliniam turnyrė tikrai geros emocijos ir labai smagu, kad tiek čia daug lietuvių, tiek daug sporto rungčių, bus rimti iššūkiai ir bus įdomu pažiūrėti kitus sportininkus. Ne pirmą dieną čia kaip kaimelis, kaip sąlygos, patenkinti viskom? Skųstis tikrai nėra kuo, nes tikrai viskas atrodo idealiai, gyvenam tvarkingai, valgom labai gerai, sporto salės labai geros, taip kad oras labai geras, viskas labai super, nėra ko skųstis tikrai. Dabar vis tiek studentų sportas labai smarkiai išaugo pasaulio mastu ir sąlygos iš tikrųjų tie, kas atvažiuoja ir buvę olimpiečiai arba treneriai, kurie buvo olimpiadose, sako, praškai nieko nesiskiria gyvenimo ir buities sąlygos, maitinimas nuo olimpinių žaidynių. Ir pati dalyvių sudėtis irgi yra labai galinga, stipri, tiek mūsų, tiek kitų šalių. Ir kovot bus nelengva. Sąlygos, tai sakyčiau, galbūt man tai geriausios. Iš tikrųjų, net kaip galėčiau lyginti su Olimpiada, su Londonu. Nes man tikrai net galbūt geriau negu Londono olimpinės žaidynės. Tai tiek, kad valgykla gal mažesnė, tokios pasmulkinos, bet tvarkinga, žaidimų aikštelės niekur taip nėra buvę ir kur sportuoti miestelį, lakstyti krosus. Tikrai geros kambariai ir puikios sąlygos. Mano sąlygos visada vienodos, aš nesiskundžiu, o sportininkai irgi patenkinti gerai, autobusas visada nuveža į vietą, viskas yra tvarkinga ir tikrai labai kol kas gerai. Ar jaučias, kad lietuviai vieningi čia atvykę? Tikrai čia vieningesnė negu Olimpiadoje Londone buvo, tik kažkaip matyt gal, kad studentai, kad viską tikrai jaučiasi, kad lietuviai sveikinasi visi ir malonu.